Labas, džiaugiuosi, kad prisijungiai. Biblija sako, ieškok ir rasi, belsk ir bus atidaryta. Taigi raginu tiesiog dabar atverk savo širdį Dievui, klausyk jo ir būk pasiruošęs paklusti ten, kur tave ragina žengti tikėjimo žingsnius. O dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Amen. Vakar palikau visą savo pamokslą užrašytą. Bandžiau atgauti ir buvo per vėlu. Tai šiandien parašiau geresnį. Iš tikrųjų palikau. Prieš kalbėdama šiandien galbūt priminsiu tiems, kurie jau esat girdėję tai, ir pasakysiu tiems, kurie nesat girdėję tą pavyzdį, kurį esu jau nekartą sakius. Ir aš galvoju, aš norėčiau, jeigu kažkam atsišauks, galbūt paveikslą, tarkim, tokį nutapyti, kas nors galėtų, vat, kur dabar papasakosiu. Kažkas, Jolanta, man atrodo, siūlėsi, ar kažkas vaidinimą tokį sukurti, ar kažką. Nes aš galvoju, labai reikia to tokį ir vizualinio palikti taip ant mūsų kažkokio ten ir mediją tinkluose, ir čia gal kur nors laikos nuo laiko parodyti. Nes aš tikiu, kad mes jau praėjom pirmą ir antrą bažnyčios variantą ir judam į trečią. Tai tokiam priminimui, kad negrįž nei į pirmą, nei į antrą, bet veržtis į trečią, bet kokią kainą, pasakyk garsiai, bet kokią kainą. Ir kai tu sakai, bet kokią kainą, tu žino, kad kaina yra begalinė. Čia ne šiaip sau sekmadienį į bažnyčią nueiti. Kaina yra begalinė, jeigu norim nueiti į tą trečią vietą, apie kurią aš kalbėsiu. Aš priminsiu, pamenu, kada mūsų bažnyčia tik tai kūrėsi. Aš nežinau, kad ten bažnyčia kūrėsi. Man niekas nesakė, kad čia bažnyčia pas mus tiesiog namuose rinkosi krūva žmonių jau tuo metu. Stebuklai vyko, žmonės Kristų priėmė, ateina girtuoklis, išeina blaivas, iki dabar blaivas. Kiek 20, kiek čia tų metų. Ir panašiai, išskyrėsi, atėjo, susitaikė, gyvena iki dabar santokoj. Jokių nei kursų, nei žingsnių, nieko. Ir tai Dievo jėga, aš dabar nesakau, kad visada taip Dievas veikia, bet tuo atveju buvo daug visokių tokių dalykų. Ir aš pamenu, kada aš meldžiausi su Ode prašydama, kad Dievas siūstų pastorių, kažkas, kad mokytų, ganytų. Ir tada mano, jeigu būčiau žinojus atsakymą, patikėkit, gyvenime nebūčiau klausus, gyvenime nebūčiau prašęs. Ir tu kalbėk, tu ganyk, nu, nesiplėsiu. Ir aš pamenu, o Dieve, kaip baisu, kaip baisu. Ir jis tada sakė, man nereikia tavo žinojimo, man reikia tavo širdies. Jeigu tik širdies, gal kaip nors. Sako, pažinimą ir žinojimą, duosiu aš tau. Patikėkit, 20 keli metai bažnyčios. Kiekvieną kartą, kai būdavo situacijos, aš žinokit, nežinau, ką daryti. Aš žmogus toks kaip ir jūs. Bet Dievas tiek išminties duodavo, aš atsisuko, aš galvoju, wow. Wow, Dieve, tu toks ištikimas. Ir kai jo išmintis ateina, tikrai dalykai susidėlioja į vietas. Ir pamenu, jau supratau, kad tokia atsakomybė tada prisijimam. Ir pamenu, mes važiavom, atrodo, į Kensington Temple, į bažnyčią mūsų centrinę. Darius vairavo, aš su Paulium, su didžiuoju mūsų sėdėjau gale mašinos. Ir staiga pamačiau viziją, dabar taip nėra, kad aš tiesiog iš mašinos išėjau ir pamačiau, aš tiesiog, tai buvo toks greitas mąstymas, kad aš ir vaizdą nupaišiau, jisai nusipaišė man galvoj. Ir aš pamačiau tris bažnyčias, Dievas parodė tris bažnyčias. Pirma iš jų, aš mačiau, pirmoji ir antroji, aš labai aiškiai mačiau žmonės, jų veidus, jų nuotaikas, jų nuostatas. Iš to. Ir aš mačiau pirmą bažnyčią ir tokie žmonės su tokiais ilgais patemtais veidais, labai rimtais, teisiais, švariais ir nupraustais. Su tokiam didelėm biblijom, čia didelė biblija prie pažasties iš to, vaikščia labai oriai, viens į kitą taip pirštai žemyn rodė. Visi labai teisūs, vieni už kitą teisesnė. Bet kada aš gal net nupurti, kaip baisu. Toks pilnas nuo savo teisumų, pilnas religijos, pilnas įstatymo, pilnas teisoliškumo, vat nedieviško, bet žmogiško. Ir tai yra labai bjaurus reiškinys. Ir mes ten buvę. Kas buvo ten kada nors? Kas buvo toj bažnyčiai? Pakelkit rankas ir nemelokit. Nebuvot nei vienas? Buvot.
buvot ne kartą, mūsų sena priežastis tiesiog jai ten labai patinka. Aš geresnis negu tu, aš jau nerūkau, tu dar rūkai. Fu. Nu, pavyzdžiui. Okay. Ir ten nieko gero. Ir antrą parodė Dievas bažnyčią. Aš pavadinau durnelių kompaniją, aš čia savo vadinau. Šitą. Reiškia, visi tokie haipa, žinai, diskotekavos, nežinai, visi haleliuja, haleliuja. Ta prasme, ir visi šūkavo, Dievas geras, haleliuja, Dievas geras. Šitą, viskas gerai sušukta, haleliuja, bet čia netai buvo. Šitą, iš tikrųjų, kas buvo, jie visi buvo apsiraizgę, kaip gyvatė aplinkui nuodėme. Jie visi buvo surišti. Jie vadinkė buvo surišti nuo dėmės, bet jie to nematė ir tuo pat metu šūko, aleliuja, Dievas geras, viskas bus gerai, čia kaip faina, čia kaip viskas krikščioniška ir nerealiai gražu. Kas buvo toj vietoj? Drąsiai, drąsiai, kelkit rankas, drąsiai. Šito. Aš manau, čia mano išvada, jeigu nepavoji pirmoji, antroji, nenuisi trečia, nes kažkaip tie žmonės keisti sutvėrimai, ko tai tiesiai nesėina, tai į kairę, tai į dešinę, kol įsitikina. Nu, ar bent man tai būna kažkaip taip, o paskui, o, supratau. Ir ta trečioji, brangiai, aš iki dabar žodžių man pritrūksta, bet kai aš įėjau į tą trečią bažnyčią, aš žinojau, kad ten yra jūra žmonių, aš žinojau, kad ten minė žmonių, aš nei vieno veido nefiksavau, ten iš vis nebuvo svarbu, ten buvo faktas, kad krūva žmonių, minė, jūra žmonių, aš nei vieno nemačiau, kas jie, kokie jų veidai, ką jie turėjo, ko neturėjo, ką jie riekavo, iš to nieko, iš to. Ir tik įėjus į tą bažnyčią, ar buvo kas nors, ar stebėjot, kad nors saulės užtemimą, tarkim, pakelkit rankas, buvo kas nors. Mes netyčia kažkada sudarim pabuolim, čia Anglijai buvo, ir tu kai įeini į tą vietą, ar ne, ir visi pakėlė akis laukia ten į vieną tašką, kad tuoj, ar ne, ir pavyzdžiui, tu ateini, tavęs net nemato, jiems neįdomu, nes tuoj užtem saulė, ir tu stovi, ir tu, tai kažkas panašaus, nu čia panašiausia, ką galiu pavadinti, tu įeini ir iš karto tavo akis prisiklijuoja ten, kur visų žiūri, į tą pačią vietą, ir iš ten eina begalinė, aš nežinau, ką sakyti, šviesa, meilė, tiesa, tyrumas, šventumas, Dieve, aš nežinau, teisingu, kas nori, tai iš to toksai, bet su tokia jėga eina ir trenkiasi į kiekvieną asmeniškai. Ne tai, kad va šiaip su kažkoks debesėlis, trenkiasi į kiekvieną asmeniškai tą jėgą, Dievo, jinai lūšta, ir jis tada trenkėsi į šalia stovintį. Ir toks vaizdas, kad judantį Dievo šlovė. Ir kaip čia, aš net nesuprantu, kas tai yra, Dieve, aš net nesuprantu, bet čia taip gerai būt. Ir aš atsimenu, Dievas prabilo, sako Vilma, aš noriu, kad tu mano bažnyčią vestum trečiu keliu, trečiu būdu. Aš kau, Dieve, tu juokauji visų pirma, čia, aš net nesuprantu, apie ką čia kalba. Dar galvoju, pirmo, antru, gal kažkaip tai ar sugalvočiau. Bet aš net nesuprantu, apie ką čia kalba. Ir man toks bejėgiškumas, aš tai pradėjau raudot iš visiško bejėgiškumo. Aš galvoju, Dieve, aš tau sakiau, pagalvok prieš šaukdamas. Nes... Ir atsitinama prabilo, sako, Vilma, tu padarysi tai, jeigu nenuleisi akių nuo manęs. Paklauskit manęs, ar aš nenuleidau akių per 20-os kelis metus? Paklauskit, atsakysiu. Nuleidau ir dar kartą nuleidau. Ir toks vaizdas, kad iki šito laiko, iki šitų vat, kelių, gal poros metų paskutinių, tai ypatingai buvo. Man atrodo, aš žinau jau beveik viską, ką reiškia nuleisti akis nuo Kristaus. Ir tai jau gerai. Nes, nu, jau daugiau neįsi ten, aš dabar suprantu, nes man kaip pasakė, nenuleisk akių nuo manęs. Nu, gal jums man kažkiek dabar jau aišku, bet tada man buvo, va, skrisim į kosmosą, ruoškis. Nu, nežinau, nuo ko ten prasideda tie pasiruošimai, nu, bet skrisim. Tai maždaug va, tas man suvokimas buvo. Ir per visą šitą laiką Dievas ištikimai, tikrai aš atsukau Dievą, tikrai ištikimai jisai mokė
mane asmeniškai to kelio, to vat, kur akys į Kristų, nei nieką kitą, nei tave, nei bažnyčią, nei tarnavimą, nei tavo nuodėmės, nei tavo tyrumą, į nieką, į Kristų Jėzų. Ir aš tikiu, kad mes įžengiam. Aš tikrai aš nekalbu taip motivuodama jūs guosdama. Aš esu pozityvi visada, bet čia kalbu ne iš pozityvumą. Aš tikiu, kad mes įžengiam į tą laiką, kur Dievo bažnyčia tikroji pradės matytis ir žemėj. Aš pakartosiu, aš tikiu ir aš nekalbu, kad mes kaip tik tai vietinė bažnyčia. Tai nebuvo man viena, aš tikiu, tai yra globaliai, tai yra visai bažnyčiai kelias, jokio kito nėra. Ir aš tikiu, kad mes gyvenam tais laikais, kai Dievas pradės ant žemės apreikšti tą savo nuotaką, tą savo grožį, kurį dar žemėje mes galėsim pamatyti, ką reiškia Kristaus nuotaka, ką reiškia Dievo šlovė pasireiškusi žemė. Ir aš tikiu, kad dar žemė to nemačius, nes taip tikrai žemėje buvo be galo daug prabudimų, be galo daug Dievo judėjimo. Vieni pirmą bažnyčią žiūrint, wow, ar ne, ir per istoriją daugybę kartų, bet tai, kas ateina, tai bus dar something else. Toksai man išgyvenimas čia dar kažkas tokio, kur žmogus nematė. Ar tu nori dalyvautame? Aš labai ir bet kokią kainą. Ir aš meluočiau savo, jeigu pasakyčiau, kad, nu, ten kaina, nu, truputį yra, bet kažkaip aš kuo toliau gyvenu, aš suprantu, ten kaina yra begalinė. Jeigu mes norim įeiti į ten, kur iš tiesų Viešpats nori, kad tu nueitum, ten reikės kainos, ten reikės, gali sakyti, Jėzus paukojo kainą, aišku, jis paukojo dėl to ir mes galim paukoti tai, ką turim paukoti, nešdami savo kryžių, kurį Dievas kiekvienam asmeniškai duoda. Ir tai darom nieko neverčiami tikėjimus, su meilė ir ištikimybė jam. Taip, ir kaip atrodys tavo gyvenimas, aš nežinau ir neatsakysiu, kaip ir kuris ten Petras lygtais, Petrui Jėzus pasakė, kad, nu, šiaip tave tai nukryžiuosi dar žemyn galvą. Iš to dabar čia tu vadovas, žinok, nebus taip, ateis diena ir bus ne taip, kaip tu įsivaizduoji. Ir Petras sako, o Jonui, kas čia bus, su ką su šituo darys? Gavonu, ir vėl jam gal geresnis kelias negu man. Aš kaip visada, aišku, man tai jau auka, o jam tai va lengvatos. Buvo kas nors sakė vietoj? Jo, aš tai čia aukoju savo ir vėl žemį galvo, tas va, žiūrėk, sėdi savo, atsirėmės Jėzaus petį. Iš to kokia neteisybė. Tai kokia auka bebūtų ir koks kelias bebūtų, girdit, tai yra tavo, tai yra mano. Ir mes jį priimam ištikimai, nelygindami save su nieko kitu, girdit bažnyčia. Jeigu norim nueiti tą šlovingą vietą savo gyvenime, mes turim būti pasiruošę eiti tuo siauru keliu. Ir kaip jis betrodys, tuo ir eisim. Ir paslaptis tokia, kad jeigu Dievas tau duoda kažkokį dar siauresnį kelią negu kitam, jis ir malonę duoda, jis nepalieka tavęs, va šiaip sau, jisai suteiks ir malonę. Taigi tokia čia introduction buvo. Žito, bet noriu, perskaitysim keletą rašto vietų dabar. Ir man viena sesė sako, tu nesakyk, kad perskaitysim, nes pato pamiršti ir neperskaitai, tai dabar iš karto skaitau, verčiam dabar, nes vėl, kai užsikalbėsiu, pamiršiu, kad sakiau, perskaitykime. Atsiverskim Galatams laišką, 5 skyrių, nuo 1-6 paskaitysim, ir paskui nuo 13-25, ir paskui Efeziečiam 2 laišką, taigi skaitom. Todėl tvirtai stovėkite laisvėje, kurią Kristus mus išlaisvino, ir nesiduokite vėl įkinkomi į vergystės jungą. Štai aš, Paulius, sakau jums, jeigu būsite apipjaustyti, Kristus nebebus jums niekuo naudingas. Pakartotinai įspėju kiekvieną, kuris tampa apipjaustytas, jis yra įpareigotas vykdyti visą įstatymą. Jūs, ieškantys išteisinimo įstatyme, atsiskyrėte nuo Kristaus, praradote malonę, o mes per dvasę karštai laukiame ir vylėmės tikėjimo teisumo. Nes Kristuje Jėzuje nieko nereiškia nei apipjaustimas, nei neapipjaustimas, bet tikėjimas veikiantis meilę. Toliau. Jūs, broliai, esate
ir sesės. Jūs, brolyte, esate pašaukti laisviai. Tik tai ten nebūna ši laisvė proga kūnui. Bet meilę tarnaukite vieni kitiems, juk visas įstatymas išsipildo viename žodėje, mylėk savo artimą kaip save patį, bet jeigu jūs vienas kitą kremtate ir riedate, saugokitės, kad nebūtumėt vienas kito praryti. Sakau, gyvenkit dvasia ir jūs nevykdysit kūno geismų, nes kūnas geidžia priešingo dvasio, dvasia kūnui, jie vienas kitam priešingi, todėl negalite daryti visko, ko norėtumėt, bet... Jeigu jūs dvasios vedami, nebesat įstatymo valdžioje, kūno darbai aiškus, tai paleistuvavimas, ištvirkavimas, netyrumas, gašlavimas, stabmeldystės, burtininkavimas, priešiškumai, nesantaikos, paviduliavimai, piktumai, vaidai, nesutarimai, susiskaldimai, pavydai, žmogžudystės, girtavimai, orgijos ir panašus dalykai, įspėju jūs. Kaip jau esu įspėjus, juk tie, kurie taip daro, nepaveldės Dievo karalystės. Bet dvasios vaisiai yra meilė, džiaugsmas, ramybė, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė. Romumas, susivaldymas, tokiems dalykams nėra įstatymo. Ir kurie yra Kristaus, tie nukryžiavo kūną su aistromis ir geismais, ir jei gyvenate dvasia, tai ir elkitės pagal dvasę. Ir dar vieną panašią eilutę paskaitykim, ištrauką iš Efesiečiams antro. Skyriaus nuo 8 eilutės. Nes jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir tai ne iš jūsų. Tai Dievo dovana, ne dėl darbų, kad kas nors nesigirtų. Mes esame jo kūrinys, sukurti Kristuje Jėzuje, geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Tokių ir panašių Biblijoje vietų yra ne viena, ne dvi, jų yra labai daug. Ir mes matom, kad nei vieną kraštą, nei į kitą kraštą nevalia įpult. Apie tą, kur ir kalbėjau, ar ne? Čia pradžioje sako Galatams laiške, palaukit. Jeigu jūs vėl grįžtat prie išsiteisinimo per įstatymo darbus, vėl jūs geri vien dėl to, kad elgiatės gerai, priimtini vien dėl to, kad elgiatės teisingai, jūs sako, jūs vėl ateinat nuo pažinimo mečio, vėl jūs einat aš. Aš čia aš dėl to, kad aš tarnauju, aš esu tinkamas, aš esu teisus, nes, suprantat, sako, jeigu pradėsit vėl eiti per savo kūniškumą, vėl pradėsit nuo tų išorinių kažkučių, čia galvas dengsim, nedengsim, sijonus matuosim, nematuosim, apipjaustysim vyrus ar ne, ką dar padarysim iš išorės, vienai par kitai, ir jeigu tu netoks, tu netinkamas iš to, nu, sako, viskas, tu uždarai malonės langą, nes tu esi priimtinas ir išgelbėtas ne dėl to, kad tu pasistengiai, ne dėl to, kad tu teisiai gyveni, bet dėl to, kad Kristus yra teisus, kuris paukojo save kaip teisumo dovaną už tave, jis sumokėjo pilną kainą, dėl tos ir vienintelės priežasties tą dangus atsivėrė ir tu gali artintis prie malonės sosto, sako, visada tu gali ateit, šauktis jo vardo, bet kurioje situacijoje bėgti pas savo tėvą. Ir tai yra malonės dovana, jog žmogus pats to nepasijėmė, nepadarė, tai yra Dievo dovana. Ir sako, visą laiką tai laikykit. Ta malonė, jinai vienintelė, kas jūs ir išlaikys. Toliau, bet yra ta kita pusė, sako, bet kai ateinat, supraskit, kad daugybė dalykų turės likti out, turės būti uždaryta, kūniškumas jūsų, tas jūsų, visi tie kūniški pageidimai, kurie vis dėlto po atgimimo Kristuje, Jėzuje lieka, didžioji dalis lieka. Ar čia tik tai man? Didžioji dalis. Aš pamenu, kad Kristus atėjo į mano gyvenimą, tam tikri dalykai pasitraukė žaibiškai iš karto. Tarkim, aš alkoholio negalėjau pauostyti. Aš galvojau, kokiu būdu aš galėjau praryti. Tai kaip užsikodavo manyje, bet liko kiti dalykai, kur Dievas mokino mane eiti to savitvardos, to iš tikrųjų kryžiavimo kūno, to nešimo kryžiaus, atsidavimo jam, paklūstant jo balsui iki smulkmenų. Matot, malonė net leido mūsų, vadink, nepasakė, atsiverškit diržus, gyvenkit kaip jums išeina ir viskas bus gerai. Taip nebūna. Tai ne krikščionybė, tai ne evangelija. Ir mes begalės tų rašto vietų, žinom, jeigu skaitom, jeigu neskaitom, tai lengva apgaut.
Aš galiu iš tikrųjų pamokslauti jums tokių gerų naujienų, kuris net nežino, jokia ten negera, čia paprastas melas, kuris apeliuoja mano kūnui. Aš jums galiu žadėti laisvę, būdama pati savo vergystė ir sakyti, nieko tokio, viskas tvarkoj. Tu gali gyventi, kaip gyveni, žinok, Dievas labai tave myli, labai geras, viskas su jums bus gerai. Ir jeigu aš tai daryčiau, aš meluočiau tau. Nes ne viskas bus gerai. Matot, kai mes atidarom duris, kai mes kūniškai elgiamės, mes pirmiausia, kūniški visi tie darbai pradeda griauti mus, aplinkinius, ir kad dar blogiaus, atidaro demoniškiams dalykams duris. Po to gaunasi jų ne tik kūniški darbai, bet demoniški darbai. Strongholds, tie surišimai atsiranda krikščionių gyvenime ir tai ne Dievo valia. Ir veda mus tolyje, nes mė, ką aš jau kalbėjau ne vieną, ne du kartus, tikslas visos tos nuodėmės, užkėtinti mūsų širdį prieš Dievą. Čia nėra, kad tik tai apvokti tave kažko, kad ten anksčiau numirtum ar dar kažkaip, na, kad širdis užkėtėtų galiausiai prieš pat Dievą. Ir tai yra pavojinga. Todėl yra du tie kraštutinumai. Ir aš manau, kad mes visus šitus likusius metus apie tai kalbėsim. Ir Dievas duos daugiau ir daugiau šviesos, nes be šito supratimo, be pasitraukimo iš tų abiejų tų kraštutinumų, mes neįeisim į tą vat, šventą, tą gražią, tyrą, nuostabią bažnyčią, apie kurią aš kalbėjau, niekaip. Kada ir šitie vat, du kraštai tokie yra. Kada žmogus nesupranta Dievo besaliginės meilės, atsiranda įstatiškumas ir nuosavas teisumas. Pakartosiu. Darius vakar įjungė, dar kaip Bektonė mes pamokslavom, mane įjungė tokią gražią ir jauną pažiūrėti. Sako, va, žiūrėk, kokia tu buvai. Ir juokėmės, sako, eik, tu savo pasirodo dar tada sakydavai, pakartosiu. Sakau, jo, nesikeičiu. Stabiliai. Tai va, pakartosiu. Kada nesuprantam Dievo besaliginės meilės? Atsiranda įstatiškumas, atsiranda tas nuosavas teisumas bjaurybė. Vat vaizdas pasidaro, vat kaip toj bjaurioj pirmoji bažnyčiai, kuri vaizduoja kažkokią tyrą, bet iš tikrųjų pilna purvinų kaulų viduj. Nes ten nėra atgailos, ten yra tik nuosavas teisumas, žinai, žmogus savo valios pastangom daug ko gali pakeisti. Jis daug ko gali atsisakyti. Ir kad man pavyko... Pavyko, ko čia nedaryti. Nu, paprasčiausia kokio, nu, nesikeikti, pavyzdžiui. Pavyko nesikeikti, o tu, tarkim, dar vis keikėsi ir aš išgirstu, ar ne? Ir jeigu tau tas pavyko nesikeikti, atėjo iš to nuosavo teisumo, iš to teiso liškumo, nes tam pratimus tam tikrus darys savitvartos ir taip toliau, jie yra savo vietoj tinkami, bet kad tu tiesiog atsistoji, ne, negalima keiktis, gerai, nesikeiksiu. Ko negalima? Negalima persivalgyti, nevalgysiu. Negalima įsvetimas moteris dairytis. Dieve padėk. Iš to, nedarysiu. Ir tu nedarysiu. Ir ypač stipresnės valios žmonės, jie iš išorės gali atrodyti pakankamai šventi ir tyri. Bet ten jokios atgailos nėra. Suprantat? Aš nesikeikiu, o kai tu ar susikeikia, žinot, kaip ženklas, kad čia yra tik paprastas įstatymiškumas ir nuosavas purvinas teisumas. Žinai, aš nesikeikiu ir aš šiaip iš tikrųjų pasisakau, žinokit, aš jau nesikeikiu, arba bent dažnai apie tai pagalvoju. Ir stebiu, jeigu kas susikeikia. Kokie bedieviai. Jie, ir va dar atsistojas po to rankas dar savo ale šventa šiekelė. Baisu, žinokit, toj bažnyčiai, kai baisu. Visi tokie baubai, melagiai, žinai va, tą tai girdėjau keikiasi, tas irgi na va tą daro. Baisu. Nu, tokių jūs negirdėjot šiaip, ne? Ne. Visi kitoj bažnyčia gyvena. Toj už kelio ten, kur yra. Jo, čia yra kaip ženklas, čia jokios atgailos nėra. Žinot, brangiai, kai yra atgaila, kai yra per Kristų Jėzų atėjus atgaila, kaip malonės dovana. Viešpatie, tu tik būsi dėkingas, aleliuja. Mano burna švari Jėzų Kristų. Žinokit, klausykit, ką Dievas padarė, žinokit, kai kūnas buvo, tai kaip nežinau, kad bet koks jis geras, manęs pasigailėjo. Ir ten girdi kažkas keikėsi, eik tu savo laiminu, žinok, ir tau Dievas gali duoti laisvę, nori, pasimelsiu, tuoj papasninkavim, kartu šaukiamės Dievą, nori, ten nebus jokio teismo, nes tu žinai, koks tu supuvęs ir kaip Kristus pasigailėjo, ir tas tyrumas pakilo ne iš tavęs, tai yra jo.
Ir matot, mes čia kažkada su vyru važiuodami mašinai, sako, tiesiog mąstėm, at kas skiriasi, reiškiasi, kada žmogus pats stengiasi, o kada yra iš tikrųjų sėkimas Dievo dvasia. Tai vienas iš pagrindinių dalykų, kuo skirsis, kada iš tikrųjų tu sėki Dievo dvasia, tu jau buvai priejęs liepto galą. Žinai, kaip būtų, tu prie, žinau, kad žinau, tam kartui galiu susivaldyti, žinai, kaip būtų. Nu, jau kaip pastorius bent į namus ateina, tai galiu ir tą paplonint balsą ir, nu, žinot, ir žmoną mylėti, ir ten patarnaučinai. Nu, aš galiu, mes visi, jeigu labai labai reikia, taigi susijimsi ir bus viskas gerai tam kartui, ar ne? Bet ne apie tokį pokytį Dievas kalba. Ne apie tokį pokytį, jis kalba apie tą gilų, kuris iš esmės, ir tada tu prieisi tą liepto galą ir suprasi, Dieve, aš tas vargšas, purvinas žmogus, aš susivėlęs nuo galvos iki kojų ir tėvė, jeigu tu manęs neišlaisvinsi, aš ir numirsiu. Suprantat, aš ir numirsiu, aš galiu trumpam pasigerinti savo tą aprašą kitų žmonių akivaizdai. Bet čia bus tik trumpa laikis ir vėl po kiek laiko grįžtų atgal. Ir aš to nekenčiu, aš nenoriu. Žmogus, kuris gyvena Dievo artume, Dievo šventume, jis nekenčia nuodėmės. Žinokit, vienas iš ženklų, kad tu gyveni tikrai jo maloniai, tu nekenti nuodėmės. Tai nereiškia, kad tu nesuklumpi, tu galbūt stragalini kažkur dar kovoji su kažko, bet iš esmės tu nekenti. Žinai, tu žiūri, gal, kažkokia bjaurybė, kažkoks pulinys prie manęs prikibęs. Kai tu žiūri į kitų žmonių nuodėmės, tu žiūri, Dieve šventas, padėk jam. Jis net nemato, kad jisai aklas ir kurčias dabar, jis nemato, kad man jo gerklės yra prikibęs va tavotis, kuri jėda jį. Tu būsi, jeigu tu vaikštės tiesų Dievo teisingume, tu tikrai nebūsi tas teisėjas, žinantis, kaip iš tikrųjų. Aš tai žinau, kas tavo širdy. Bet dar nesužinau, kas mano pačios. Bet tavo širdy. Šiaip išduosiu paslaptį, žinokit, jeigu kitą matai, jie taip nervuoja va tas, kas jo širdy, aš tau garantuoju, pas tave tas pats ir padygink 100 kartų. Ir ta prasme, nes ant kito geriau matosi, žinai, kaip būtų, jeigu tu taip va ten susivėlės gyveni, labai nervuoja kito va tokia nuodėmė, bandai pakeisti kažkaip, žinai, nuvalyti ten, ar taip toliau, tai va laikas tą pirštą atsukti, jeigu kažkas aplinkui labai nervuoja. Iš to, amen. Ir taigi viena ta pusė, kada mes nesuprantam Dievo besąlyginės meilės, ateis įstamištimiškumas ir nuosavas teisumas. Bet dabar ta kita pusė, bet kada mes nesuprantam Dievo baimės, žinot, kas ateis? Bedieviškumas. Bedieviškumas. Ateis betvarkė. Ateis velniai į tavo gyvenimą. Gali sakyti, o, bet tai tiesa, ateis bedieviškumas, ateis baisus dalykai, kurių Dievas niekada gyvenime tau nebuvo planavęs. Ir visi, kurie esam bandę atrišti tos diržus ir tiesiog gyventi be Dievo baimės, reiškia be jokio proto, be išminties, be supratimo, žaisti žaidimus, žaisti su ugnim ir tikėtis, kad tu nesudegsi. Tai yra didžiausia save apgaulė, tai yra kvailystė. Biblija tai vadina kvailystė. Ir jeigu mes į šitą pusę nuėjom, atsiranda bedėvystė. Atsiranda baisus kvaili pareiškimai, kurie visiškai nebiblijiniai, kurie visiškai, bet skamba, vadink, kaip malonė ar kažkas panašaus. Aš kaip pavyzdį šiandien galvodama dar apie šitos du kraštus, kažkaip prisiminiau sūnaus palaidūno istoriją. Sūnaus palaidūno. Ir man toksai iškilo, galvojant apie šitos du kraštus, galvo, aha, kada sūnus atgailavo, jis atgailavo ten prie keulių, šiaip jeigu ką, ne pas tėvą, jis atgailavo, susivokė tai, ką aš darau. Atgaila tai yra suvokimas ten, kur tu stovi, ir 100% apsisukimas. Jis apsisukimas, suprantat? Aš nieko bendro su šitam keuliam turėti nenoriu. Tai nėra toksai, kur aš esu kalbėjus apie tikrą, netikrą atgailą, nesikartosiu, paklausykit tą visą pamokslą. Tai nėra toksai sorry. Arba kaip be ryšio, nu va, kokie rezultatai. Nepatinka man rezultatai. Iš to, no, tu žiūri ir tai supranti, aš nieko bendro su tuo nenoriu turėti. Ir atgaila vis laik yra malonės dovana, žmogus to pas nesusikurs.
Ir kai jinai ateina, nežai žaidimų, nekelk rytoj, Dieve, užeik. Šiandien dar man truputį patinka su tuo žaisti. Dar man šitas keulės netokios bjaurės, ateik rytoj. Nežaiskit šitų žaidimų, kai girdi Dievą beldžiant, jis pradeda rodyti tas mūsų keulės. Sukimės, eikim lauk, nežaiskim. Nežaiskim, bijokim Dievo. Ne tai, kad bijokim. Dievo bijo, tai nėra, kad aš bijau Dievo. Na, no, jis sako, ateiks koks esi ir šlovink, ateik į mano švento buvimą per mano sūnų Kristų Jėzų. Jis nėra, kad tu jo bijok. Sako, bijok prarasti mano artumą, nes nuodėmėjai atskiria tave nuo manęs. Pakartosiu. Bijok prarasti mano artumą, nes nuodėmė atskiria tave nuo manęs. Ir ką aš turiu minti, nuodėmė, mes visi krentam galimės, kad yra sąmoningi veiksmai, kur tu žinai, kad tu darai, tu vis tiek darai, kas vyksta tavo širdis po truputį pradeda kėtėti ir tu pradedi atsitraukti. Dievas nepasitraukia nuo tavęs. Jis ištikimas, sako, niekada tavęs nepaliksiu ir niekada tavęs nepleisiu. Su sūnum palaidumu, kas atsitiko, tėvas toliau sėdėjo namuose, buvo savo vietoj ir laukė sūnaus. Girdit, laukė sūnaus sugrįžimo. Jis raudojo, jis meldėsi, jis iššaukėsi, jis siuntė ten angelus, jis siuntė sapnus, jis siuntė žmonės, aš garantuoju. Bet jis laukė tos dienos, kada sūnus grįžė, jis žinojo, kokioj baisioje situacijoje atsidūrė sūnus. Dievas liko toliau ištikimas, kaip ir mūsų Dievas visada. Sūnus nusprendė išeiti. Sūnus nusprendė išeiti ir kitas sakė, ai, jeigu Dievas vis tiek, žinai, mane ten ateis kažkur paims, suras, sudraus, ten kažkaip jau pakratys žemyn galvą ir ten viskas bus gerai. Nu ne, Dievas neprievartos Dievas. Dievas yra Dievas, jis yra šventas, jis yra tyras ir jis tau duoda galimybės, jis duoda pasirinkimus iki gyvenimo pabaigos. Ir ten sūnus, jis išėjo iš namų. Jis nusprendė pats savo gyventi, kaip jis nori, atsibodo ten tėvo instrukcijos pastovi, viskas pagal jį, viską ten, nu, suprantat, jokios laisvės. Žinot, tai čia va kalba apie tą, sako, tik tai jūsų laisvė, ten nebūna proga kūnui. Kūnui niekada nebus laisvės ir tai yra malonė, nes jis bjaurybė, jis yra žudikas, mūsų kūniškumas, jis yra priešiškas Dievui, jis pastovi priešinasi Dievui ir jis yra kanalas velniui užeiti. Velnės negali ateiti į tavo dvasę, va taip tiesiai kažkur, ne, bet jisai gali per kūną veikti. Ir užtas sako, kūnas, jis turi privalo, pastoviai, jis turi būti taip išlavintas, jis turi pastoviai kabot ant kryžiaus. Jis turi būti nukryžiuotas, jis negali veikti va savo šiaip kaip nori. Ir jis sako, na, no, man atsibuoda čia, nieko apie mane, čia viskas apie tėvą, viską čia daryk, ką jisai sako, kaip lyg mano nuomonė nebūtų svarbi. Aš irgi žinau, kaip gyventi. Na, žinot. Visą laiką. Čia tos taisyklės čia dieviškas šito. Atsibuoda. Ir jis išėjo, ir mes istorijoje matom, jis greitai patyrė tą žlugimą savo. Ir aš galvoju, didelė malonė būna, kai žmogus atsiskiria nuo Dievo ir atsitinka tos sunkus dalykai kažkokie, kurie pažadintų. Čia yra malonė. Čia yra dovana. Girdit, tai yra gerai. Nes kitokio atveju užmigtum, kaip Manvydas praėjusį sekmąjį pagal pamokslavą, užmigtum iš vis letargo miego, geroviai savo reiškiasi, darai ir dar gerai tau sekasi viskas, ko velnės labai norėtų padaryti. Kito atsitraukia, sako, kad dar gerai sekasi, tu visiškai apsigauni, pažiūrėk, jo, žiūrėk, malonė, kaip suveikia iš visų pusių. Ir kai jisai sako, atėjo, susivokė, o Dieve, ką aš čia darau, grįšiu atgal pas tėvą. Prašysiu atleidimo, gal manęs pasigailės. Suprantat, jis suvokė, ką padarė, jis prisiminė, kad tėvas yra geras, gal kažkaip nes jis prisiminė, tėvas yra geras, aš atsimenu, kai tarnams atleisdavo ir taip toliau, gal pasigailės, jis prisiminė šitą ir čia buvo ta varomoji jėga jam prisiardinti prie tos malonės osto. Ir jis atsistojo, jis paliko visas keulės, paliko visą savo gyvenimo būdą, tai sakė, vis, aš negrįšiu ten daugiau, aš bandau tėvą vėl. Ir jis grįžo, atgaila įvyko, jis apsisuko ir grįžo ir tėvą įsiprėmė. Bet dabar pagalvokit, jeigu pakeliui pas tėvą, jį būtų pasitikęs, pavyzdžiui, vyresnis sūnus, nu išėjęs, taip pirmas, pirmesnis nei tėvas išėjo, kas greičiausia būtų atsitikęs su tuo žmogom? Nei keulių, nei dievo, galiausiai, iš to. Jeigu būtų tas vyresnis sūnus pasitikęs pirmiau negu tėvas, o dieve, žinot, iš to,
teisoliškumo, to nuosavo teisumo. Tu ką? Taip įsivaizduoji, taip ateisi? Žinai, čia viskas susivarėjai, viskas sumovėjai, čia viskas sugriovė, ką galėjai. Tai va tai va, tipo čia va tai va, dabar paprašysi Dievo atleidimo, va tai va, va Dieve atleisk. Jo, ir jau ten nu, nusisukai. Ir va jums, ir va taip Dievas tau prašom atleista? Pamiršk, kokioj pasakoj skaitėjai? Tu ką pamiršai, kiek tėvo išsvaistėjai pinigų? Ir dar pagalvok, žinai, kiek man reikėjo vietoj tavęs dirbti? Už du, jeigu ką, čia svarbiausia. Ir ton, ir on, ir on, nu mes maždaug improvizuokim, ar ne, vat kas gal, ką čia improvizuot, mes sugebėm ir patys iš to, jeigu įpulti į tą vietą. Kas būtų atsitikęs su to jaunesniu sunom? Jis labai lengvai būtų patikėjęs. Patikėkė, tai buvo labai logiška. Tai labai logiška. Jo dar jausmai visi buvo susipinę, jis dar purvinas, jis mirda visas, va, jis tik tai ką paliko kiaulės, jis tik tai nusprendė grįžti atgal, jam dar nuodėmė yra labai, labai suprantama, jinai smirdė, dar su juo eina. Ir tai būtų užmušę. Ir kiek dažnai mes padarom tą klaidą iš to nejautrumo, supranti, žmogus apsisukęs, iš tikrųjų atgailoj, grįžtantis į tėvo namus ir mes pradedam ten pamokslaut, bart, vat iš to. Ir atvirkščiai, tarkim, būtų atėjęs vyresnis brolis, pas tą sūnų su keuliam, kur sėdi, ar ne, ateina vieną dieną į pagalbą, suranda tą sūnų palaidūną ten sėdinti su tom keuliam ir sako, eik tu savo, normaliai čia pas tavi keulinikas, bet žinok, nepergyvenk. Žinok, nepergyvenk. Tėvas, žinok, toks geras. Ir jis taip tave myli, žinok. Tau viskas bus gerai. Šitos kiaulės tavęs nepražudys. Juk Dievas malonės Dievas. Supratot? Jisgi geras. Jis viską atleidžia, jis vis tiek laimina, nes jo laiminimas taigi malonės dovana. Supranti? Ir būt ar dėkingas, nes nu va dar vis tiek su kiaulėm leidžia pavalgyti, tai jau nebumbėk čia labai taip. Valgyk su tom kiaulėm ir būk laimingas. Iš to, nu, vat, dabar sunkesnis periodas, bet nevergvien Dievas tave toj palaimins. Vėl ir bus geresnis periodas ir nu, vėl galėsi gal ir sumušininkas kokį duos prie to. Ir tokia netikra ramybė, netikri paguoda. Kas būtų tada atsitikę su to jaunesnioju? Jis būtų miręs ten. Jis būtų miręs ten. Kad jis toliau gyventų, jam reikėjo apsisukti ir grįžti. Jam reikėjo atgailauti ir grįžti į ten, kur nupuolė, kad malonė toliau lietusi. Lietusi, kad atstatymas, išgydymas ateitų ne kitaip. Tai būkime atidus tiek savo, tiek kitiems. Nei vienu kraštu. Mes ateinam pas Dievą ir gyvenam dievišką gyvenimą su baime ir drebėdami, sako, ta tikėjimą, ta laikom, ta kovo, kovojam, nu ir kas, nu ir kas, kad sunku, nu ir kas, kad tik tas iki nesupranta, tu mano aukų niekas, bet aš žinau, ką aš darau, aš žinau, kur aš judu. Pabaigai dar porą rašto vietų perskaitysiu. Kažkaip nesinori man jų skaityti. Bet skaitom. Galatam 6 skyrius 1 lūtė. Sako, broliai, jei žmogus įpuola į kokią nuodėmę, jūs dvasiniai žmonės, pataisykite romumo dvasioje, žiūrėdami savęs, kad ir patys nebūtumėt sugundyti. Tai va čia sako, kai, jeigu tu matai, tikrai matai brolių nusidedant, tai nėra, kad tu ten kažkaip iš savo kažkokio nuosavo teisumo ar kažkaip, bet su ta Dievo baime artinsiesi padėdamas, nenumesdamas, ai, ne mano reikalas, žinot. Pavyzdžiui, aš daugiau linkus, aš, ai, nenoriu kištis. Nu, nemaloni šiaip situacija, nenoriu. Bet mes šiandien stovėjom, dėkuojam Dievui už bažnyčią. Bažnyčia turi veikti iš abiejų pusių. Bažnyčia turi tvirtinti ir stiprinti tuos, kurie atgailauja, paguosti ir suprasti, nau,
Tikrai, tikrai Dievas čia, aš apkabinu tave, aš apkabinu tave. Kai tu sakai, Dieve, atleisk man ir nenori nieko bendro su savo supuvusiu tuo gyvenimu, su tuo, ką padariau, nieko bendro, padėk man šventoji dvasia. Mes turim išmokti bažnyčią apkabinti ir sakyti, brolau, brolau, taip džiaugiuosi už tave, tu neįsivaizduoji. Dievas ne tik atleido, jis užmiršo, jis gyvenime tau neprikišto. Ir net jeigu kažkoks žmogus bus, kur tau prikiš, nusispjauk ir nueik, ta prasme, nekreip dėmesio, nes Dievas tau atleido ir atstatė. Jis atleido ir atstatė, bet sako, iš kitos pusės. Jeigu mato, ta prasme, žmogus užstrigęs ir jisai toliau žaidžia žaidimą, sako, broliai, būkite atidus. Būkite atidus, nesakykite, čia ne mano reikalas. Melskitės, prašykite Dievo išminties ir artinkitės vienas prie kito, pajudindami, come on, bratka, ar tikrai? Čia tikrai tas gyvenimas, kurį tu gyveni ir tu galvoji, kad viskas bus gerai? Nu, taip nebus. Aš už tave žmogau, judam, kelkis, imam šitus kurmalus, traukiam juos nuo pečių ir einam pirmyn. Ir tai yra bažnyčios atsakomybė, žinokit, taip pat. Taip pat. Ir gaila būna, kai mes sumaišom tuos, kurie atgailoj guodžiam, atsiprašau, tie, kurie nuodėmiai sėdi guodžiam, mes sakom, kad viskas bus gerai, tie, kurie atgailauja baram. Dėl Dievo dvasės vedimo mes nesirinksim iki galo, nes išžiūrės visai gali būti. Žmogus gal dar keliasi ir krenta. Jis eina gal iš to alkoholizmo, kur sirgo daugybę metų, bet gal jisai gal keliasi ir dar nukrenta, bet tu nematai jo širdies, jis nekenčia tos bjaurasties. Jisai kabinasi į Dievo dvasį, jisai kovoja tą kovą. Ir tu atini, No, iš tikrųjų turim vaikščioti Dievo dvasiai patys, kad galėtumėm padėti taip, kaip Kristus padeda bažnyčiai. Ką reikia bart? Bart. Su visa meile ir Dievo baime. Ką reikia guost, su visa paguoda ir malonė. Girdit, tai yra bažnyčios atsakomybė, taip pat tai nėra tik Dievo atsakomybė. Dievas veikia per bažnyčią, pirmiausia. Ir dar vieną paskutinį eilutę paskaitysiu. Dvi iš tiesų. Antram Korintiečiams 12, 20, 21. Mat bijau, čia Paulius kalba, sako, mat bijau, kad atvykęs nerašiau jūsų tokių, kokių nenoriu. Ir kad pats nebūčiau toks, kaip jūs nenorit, kad nebūtų nesantaikos, pavydo, piktumo, barnių, šmeištų, apkalbų, pasididžiavimo, netvarkos. Kad kai vėl atvyksiu, Dievas nepažemintų manęs prieš jūs ir man netektų liūdėti dėl daugelio, kurie pirmiau buvo nusidėję ir dar net gailavo dėl padarytų netyrumo, ištvirkamo ir gašlumo darbų. Sako, kam man, broliai, nejuokaukit. Kai aš vėl ateisiu ir dar vis tęsiasi tas pats, nu jūs nenorit manęs tokio sulaukti ir aš jūsų nenoriu tokio pamatyti. Tvarkomės. Tvarkomės, kol yra laikas. Ir paskutinė eilutė, 1 Korintiečiams 5, nuo 1 iki 13. Šitos eilutės aš nesuskaičius per pamokslą nei vieną, per 20, kiek tų metų čia bažnyčia veikia, kiek aš čia pamokslauju, 20 kažkiek metų. Aš nei karto nesuskaičius šitos rašto vietos. Nesu. Bet tai yra, tenka girdėti apie ištvirkavimą tarp jūsų ir net apie tokį ištvirkavimą, kokio negirdėti net pas pagonis. Būtent kažkas gyveno su savo tėvo žmona ir jūs dar esate pasipūtę, užuot nuliūdę ir tai padariusi išmetę iš savo tarpo. Mes nepraktikuojam tokių dalykų. Aš, nebūdamas pas jūs kūnu, tačiau būdamas dvasia, jau nuteisiau tą nusikaltimą padariusiai, lyg būdamas tarp jūsų. Jums susirinkus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, dalyvaujant mano dvasiai, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus jėga, atiduokite tokį šetonui, kas užlugdytų kūną, o dvasia būtų išgelbėta viešpaties Jėzaus dieną. Jūsų gyrimasis niekam tikęs, argi nežinote, jog truputis raugo, suraugina visą maišymą. Todėl išmeskite senąjį raugą, kad taptumėt naujų maišymų. Jūs juk esate nerauginti, nes jau paskerstas mūsų pasko savinėlis Kristus.
tad šveskite šventes ne su senu raugu, ne su blogybėmis ir blogybių ir nusikaltimo raugu, bet su nerauginta tyrumo ir tiesos duona. Jums rašau savo laiške, kad nebendrautumėte su ištvirkeliais. Suprantame, ne su visais šio pasaulio ištvirkeliais, gobšiais, plėšikais ar sameldžiais, nes tada reikėtų pasitraukti šio pasaulio. Bet jums rašau, kad nebendrautumėt su tuo, kuris vadinasi brolis, o yra ištvirkelis, gobšas, sameldys, keikūnas, girtuoklis ar plėšikas. Su tokiu net nevalgykite kartu. Aš supratau, kad šitos eilutės nesuskaičius. Va čia nuo šito ar kitos. Palpit, nesu. Manai baisi, asmeniškai skaityt baisi, bet tai gyvybiškai svarbi. Čia aiškiai parodo, kad palauk. Mes nekalbam apie tai, kad mes krentam, keliamės. Čia kalba apie tai, kad palauk. Tu pats sėdi su kiauliam. Darai nesąmonės visiškai Dievo nebijodamas. Ir tu sakaisi, kad viskas okei, tu dar sakaisi, kad Dievas šlovingas tau apsireiškia, siunčia didžiuosius apreiškimus ir taip toliau. Vienintelis aš patikėsiu, kad Dievas tau apsireiškia, jeigu jisai kalba apie atgailą ir sako, eik lauk, brolau. Tai, ką tu darai, tai yra pavojingas žaidimas, jis nesibaigs gerai. Jeigu tu man pasakysi taip, kad kalba, aš sakysiu, jo, jis kalba, daryk. Bet jeigu tu gyveni sąmoningai supranti, darai, ką darai. Ir galvoja, kad tu taip tiesiog praslysi, tai ateina Dievo baimė. Taip nevyksta karalystėj. Sako, nemanykit, kad paveldėsit, nau. No. Ir tai yra sveikata. Supranta, tai atsiranda, kada taip mastai, atsiranda sveika Dievo baimė ir supranti, kad nau. No. Aš nežinau, kaip aš išeisiu, man atrodo, neįmanoma man iš to išeis, bet nėra kito kelio, aš turiu išeiti. Tada aš pasilinkiu po galingą Dievo ranką, aš šaukiuosi jo malonės, aš prašau kitų pagalbas, aš nusižeminu prieš kažką, aš išpažįstu kažkam savo nuodėmes, man nesvarbu, kai man apsinuogin, aš žinau, kad aš in trouble, kad aš surištas, kažkaip žaidžiau, prisižaidžiau, aš dabar ne tik tai, kad kūniškai gyvenu, aš surištas ir man reikia pagalbas. Ir Dievas sako, eikit lauk, nežaiskit žaidimų, Dievas yra šventas, Dievas yra tyras. Ir buvo žmonės, kada sako, jeigu vyksta prabudimas, visą laiką vyks atgaila. Ir prabudimas turi vykti visą likusį tavo ir mano gyvenimą. Tai reiškia pastovi atgaila. Mes matom, kas yra netyra ir mums bjauru, mes bėgam iš ten, mes einam į Dievo šventumą. Tai yra nėra, kad vieną kartą prabudu ir po to vėl 10 metų miego. Ir vėl tą prabudimą reikia. Ir vėl po to 15 metų pamiego. Iš to, nau. No. Bažnyčia turi pabūdęs visą laiką būt. Ir jeigu tu pabūdime, tu atgailoji, tu šventume Dievo, tu nori vykdyti Dievo valią jo žodį. Ir jeigu puoli, tu keliesi greitai. Kad puoli, tai nėra to pasmerkimo. Pasmerkimas, žinot, kur Paulius sako, aš pasmerkiau tokį darantį, aš tokį veiksmą pasmerkiau. Nes sako, jis dedasi dar kažkuom. Sako, jūs net nebendraukit, nepritarkit. Sako, iš vis pasakykit, kad jam nėra čia vieto šiandien, kodėl, ar kad pasmerkti, nu, sako, tegu jis nueis pilnai tada į tą nuodėmę, kad, sako, atiduokit tokį velnių, kad greičiau ateitų visi rezultatai, kad jis nesidengtų netikra malonė, netikra ramybė, netikru tuo dalyku, kad greitai, sako, te suėda iki galo ten, te kūniškai jis išliks pilnai, bet dvasė jo bus išgelbėta Dievui, nes Dievui dvasė rūpi, suprantat, ne mūsų išorinis čia kažkoks žmogus, kuris tik renta tai kelias. Todėl šitoje vietą aš žinau, kad tai nepopuliaru, ką girdėt, ką girdim, aš žinau, kad bet kada tu pasiimi tai sveikai į savo širdį, tu eisi, žinok, pergalingai, tu eisi siauru keliu, bet eisi matysi visą laiką Dievo jėgą, išlaisvinimus, kokių žmogus nematė gal dar žemėje. Nes Dievas yra už šventumą, už tyrumą, už tavo širdies ir viso kūno švirus, todėl jis duos jėgą. Kiekvieną kartą ne vienas. Jeigu žinau šitą vietą, niekaip nesugebu pats. Viskas tvarko, atėjai savo liepto galą. Klausyk, kad Dievo dvasia ves. Kaip jinai ves, bet jinai būtinai išves. Jinai būtinai išves. Ir Dievo šlovė pakels. Dievo teisumas apsireikšne tavo. Dievo jėga pradės ateiti. Ir aš pabaigsiu taip. Aš tikiu, vienintelė priežastis, kodėl Dievo jėgos tiek nedaug matom. Už tai, kad nėra to Dievo baimės, reiškia, to šventumo ir tyrumo nėra. Ir jeigu ateitų dabar Dievo jėga, aš nežinau, kuris iš mūsų liktum gyvas.
kaip Ananijas ir Safyra, kur buvo šventumas, tas jėga Dievo ėjo tada mažiausias, jie tiesiog pamelavo, norėjo pasirodyti daugiau negu yra ir ištiko mirtis. Ir aš jiems galvoju, Dievas malonė, jis prilaiko tą, jis neleidžia tai visai jėgai apsireikšti, jis mūsų išsaugo, tai gal visi čia blynai sėdėtumėm iškepti. Ir mes paskui stebėmės, po to pasaulis juokiasi, suprantat? Eina kažkokie šamanai, jogos specialistai, nešalia ramybė, nešalia tiesa. O kur mes, kamputį susispaudė? Ir kažkur vienoj vietelėj ten šlovinam tyliai. Nu, pasisleidžiam dar internetą kokį. Dievas nori pakelt bažnyčią savo jėgoj. Bet tam reikalingas siauras kelias bažnyčia. Tam reikalingas tyrumas ir šventumas. Pas Dievą neveikia, dviveidiškumai neveikia. Tu arba kūnų gyveni, arba dvasia gyveni. Ir aš tikiu, kad bažnyčia šaukia Dievas, pakilk bažnyčia, ateik į savo teisę tą vietą, eik savo tuo keliu, aš laiminsiu kiekvieną tavo žingsnį, aš parodysiu, kas yra mano jėga tavo asmeniniam gyvenime ir po to per tave. Ir po to per tave. Ačiū, kad žiūri mūsų laidas. Dievas veikia, daro stebuklus ir rūpinasi mumis kasdien. Mes norime padėti tau gyventi tikėjimu ir padrasinti tave. Tad prisijung prie mūsų Facebook, Instagram bei YouTube puslapių. Ten rasi daugiau žinučių, video bei straipsnių. O daugiau apie mūsų veiklą ieškok lithuanianchurch.org. Pasidalink šią žinutę su kitais. Taip pat dėkojame už tavo dosnumą ir partnerystę Dievo darbuose. Mūsų finansiškai gali paremti apsilankęs lithuanianchurch.org/paremk. Pasilikime drauge.